kodėl aš turiu turėti vien 6? Kodėl GC1? Noriu arti jo varžovų yra, bet iki minutės 37 dar niekam nepavyko pakelti kartelės.
Trečias street race etapas pabaigtas Kaune. Kaunas race 2021. Ir tai buvo mano chaotiškiausia gonkė šiais metais. Trasa yra, nu, trumpai tariant, kaip aš galėčiau apibūdinti, tai yra slalomo čempionatas su ilgom tiesiosiom. Gazuoji daug tiesioji, stabdai labai greitai ir tie šikanai yra tokie, jie eina per gulinčius policininkus, tai jie yra tokie lėti, kad ten visąlaik pirmas bėgis ir tą vairą tiek sukiot reikia, kad nežinau, man tai visai čia ne street race'as. Pirmu važiavimu visiškai neapskaičiavau, an kiek jie yra siauri, tai teko nubalnuot ratą, lipą pamečiau, bet prisiklėjom atgal. Antras, trečias važiavimas ok, ir ketvirtų važiavimų kažkur pasiėmiau fiškę, bet pirmo važiavimo gavau tokią persvarą, pasisekė gauti beveik 3 sekundžių, kad su ta persvara sugebėjau su bauda užimti pirmą vietą. Tai čia yra geros žinios, laukiam OC, bet nežinau, ar važiuosiu dar OC, nes priekinio rato vieno kasteris yra toks tarpas. O kito rato kasteris yra va toks tarpas. Nežinau, man atrodo, nesimato taip normaliai, bet važiuojasi tikrai kreivai ratas aštunkė. Tai nežinau, gal važiuosiu, gal ne. Kocis! Tikriausiai didžiausia problema šiandien sportininkam yra šitas karštis. Mačiau, šiandien tikrai yra plus 30, kai kur mačiau ir plus 34. Ir tikrai išvargina. Ir realiai mašinoje sėdim visada šlapiais veidais ir sūriai visada skanaujam. Ir tai labai mažina mūsų koncentraciją. Ir jo, čia yra... Ne dabar per karštį negaliu normaliai išnekėti. Na, dėl važiuoklės. Nes važiuoklė tai visiškai, ta prasme, pas mane priekis buvo labai žemai, galas irgi žemai, bet priekis, nu, dar žemai, žiauriai žemai, žodžiu, buvo. O dabar va, pakėliau, galą dar susidinau, dabar atrodo gerai. Nuskėliau gabaliuką, reiks eiti ieškot. Realiai čia ir nudaužėjom. Dabar tik reikia surast. Čia bus mano ratas. Arba ne. Jis gali būti ir čia. Aiškiai, ne tik aš šiandien nukirtau. Jip. Va, mano raudonas lipas. Tik reikia surasti tą gabaliuką dabar. Nu, tikrai ne šitas. Nerandu. Tai teks važiuoti be jo, susiburt kažką iš kitų lupenų susilituot. Važiuojam atgal, apsidovanot, tikiuosi. Oi, kaip čia, ta taurė trukdo vairuot. Trukdo, va, nieko nematau.